Lietuviškas ilgasis, sidabrinis, su viena į kartėlę. Viduramžiškos cilindrinės spinos fragmentas. Mes sutordiruotų lankelių tokių turėdavom, bet kad būtų tokia galva įsižiojusi žalčių čia. Čia yra 13-14 amžius, bet labai įdomi. Lietuviško ilgojo fragmentas piniginio lyginio. Pats galiukas nulaužtas. Diržo saktis. Nu, tokia dirželio. Esame Kernavės viduramžių viršutinio miesto teritorijoje. Laukas ankstesniais metais yra tyrinėtas ir archeologiškai, kas tos perkasos vienoje kitoje vietoje. Yra aptikti rentininių pastatų likučiai, ten tokio gilesniai vietoj šuliniai, tvoros, sodybos pas pakraštys tirtas. Na, žodžiu, tie tyrimai tikrai rodo, kad šitas laukas 14 amžiui buvo apgyvendintas Kernavės miestiečių. Taip pat žinome, kad šie laukai buvo ariami ne vieną šimtą metų. Taigi radiniai iš viduramžių miesto yra patekę į Armenį. Jos plūgas tampo pirmin atgal ir manome, kad būtų labai tikslinga jos tiesiog išrinkti, restauruoti ir praturtinti muziejaus ekspoziciją. Tai tuo tikslu šiandien mums talkina klubo MINK nariai, tai yra metalo ieškiklių naudotojų klubas, su kuriuo archeologai jau nekartą yra bendradarbiavę. Ir tikimės, kad šios dienos darbų rezultatai mums daugmaž leis tiksliau suvokti viduramžių miesto, viršutinio miesto ribas. Galbūt net galėsim atsakyti tokius klausimus, kuo užsiėmė šio viršutinio miesto gyventojai, galbūt radiniai atspindės amatus, kuriais buvo verčiamasi, veiklas tam tikras. Tikimės, kad šių tyrimų rezultatai patikslins viršutinio viduramžių Kernavės miesto, tarkim, ribas. Taip pat galbūt aptikti radiniai leis daugiau pasakyti apie tai, kuo vertėsi miestiečiai, viršutinio miesto gyventojai, kokiais amatais užsiiminėjo. Na, o galbūt net leis išryškinti tokius subtilesnius klausimus, kaip po tarkim etninė, konfesinė šios miesto dalies priklausomybė, nes neretai archeologiniai radiniai, ypatinga juvelyrika, jinai atskleidžia na, tokius dalykus, kuriuos šiaip sunku yra išaiškinti. Tarkim, dominuojantis nevietinės kilmės radiniai gali skleisti, kad šita miesto dalis buvo apgyvendinta kažkokių atėjūnų ar populiacijos iš kitų viduramžių miestų. Bus matyt, darbai tik tais prasidėjo, žiūrėsim, kokie rezultatai.